vėl būdos aikštelė, vėl geras kojo darbas, vėl prameta iš pakrepšio. Tevas, čia per Skoto, per Skoto ranką. Ir dar su pražanga, 3 taškai. Ir jau tada galėtum mest bet ką. Šiaip kokybiškai atras. Antrą progą kūrėsi Jonava. Gandija Rosa. Vedžia tu prieš du, kopino kamulį ir čia tiesiog fantastiškai išpilnavoje. Baigėsi reklaminė pauzė, pamatėm porą jau Michael Hughes'o dėjimų, čia vienas po Gandija Rosas. Pirmieji tapo taškai. Atsisako ten užtvaras Kotas, kamulį vėl gauna Vardas, kuris žaidžia nugarai krepšį. Geras koji darbas ir lupa iš viršaus amerikietis. Čia jokių šansų tiesiog Dante Johnsonui. Turėtų padėti aukšto ūgiams imti kamulis po savąją lentą. Pranešos kvailis suklaidino visą Vilniaus ryto gynybą. Visi laukė perdavimo, tačiau to perdavimo čia nebuvo ir buvo laisvė. Įspūdinga Sederevičių šuolį. Vau, tu ką tik tai išpranašavai, Vainai. Kai užtruko apie komandos, kol grįžo po šios pertraukėlės į aikštę, o čia dar sykį Ernestas Sederevičius. Kamlį iš viršaus grūda už visą kazlų rūdą.